savyje kelia pats tave. Labas visiems, Sveiki, aš esu Vladas Laima. ir mes esame Ūkis kas mes. Šita mintis, kad filmuoti vaizdo medžiagą kažkokią tais iš ūkio, jau pas mus su Laima buvo kurį laiką, senokai. Ir vis galvojom, tai kada pradėsim ir štai, dabar. Kada, jeigu ne dabar, ne? Sakai, pavasarį šiandien. Taip. Šiandien kovo 1, tai simbolinė diena. Pavasaris ir sakom, nu tai pavasaris, su pavasariu reikia filmuoti kažką tais. Tai, o dabar, kodėl mes filmuojam? Kodėl filmuojam? Už tai, kad be galo daug dėžių pakavom ir matom vardus pavardės. Ir pirkėjai iš tikrųjų didžiausias mūsų motyvacijos šaltinis. Ir taip gan keista, kad mes neturim jokio tiesioginio ryšio su pirkėjais, su sekėjais ir galvojam, kaip reikėtų padaryti, kad tie pirkėjai mus matytų kaip tikrus žmonės. Tai čia puikia proga karts nuo karto padaryti video su tam tikrom mintim, pastebėjimais. Labiau iš tikrųjų iš Vlado pusės, nes jisai pagrinde dirba prie žemės, prie grūdų, prie malimo, net ir prie pakavimo didžioji dalis yra Vlado. Tai norėčiau, kad tu kažką pasakytum iš savo pusės. Jo, tai iš tikrųjų pasidalint, kaip tai visą tai atrodo, nes mes dažnai sulaukiame jūsų skambučių, mes bendravom, pasakojom, bet parodyt taip ir nesam parodę, nebent kažkas atvažiuoja pas mūsų ūkį ir tada mes parodom tiesiogiai. Tai nežinau, kaip mums seksis, mes nieko neprisižadam, mes net neturim formato jokio, mes tiesiog kursime, kaip visą kitą mes kūrėme, taip mes kursime šitą savo video YouTube kanalą. Nežinau, kas gausis, pažiūrėsim. Tai labai laukiam jūsų iš tikrųjų komentarų. Galit parašyti po YouTube komentarų filmukų šito, kaip mūsų atradote, kas mes. Arba kažkokias mintis, kas jums yra, kas mes. Savo ruoštų mes papasakosime, kas esame mes. Tai, Laimutė, kas yra, kas mes? Kas mes? Kas mes? Nu tai gerai, tai pradėkim nuo to, kad gyvenom Anglijoje. Miesto šurmulys, Londonas, darbai, mažai laiko savo, mažai laiko mintims, visko mažai, Lietuvos labai trūko, be galo trūko Lietuvos. Kažkaip su Vladu susipažinusi, aš dar didesnį ilgesį Lietuvos pajutau, todėl, kad norėjosi šeimos. O ką reiškia šeima? Tai vaikai, sodyba, ūkis, pilnas kiemas visko. Ir taip nejučia grįžom į Lietuvą. Taip. Ir dar papildysiu, mes gana ilgai gyvenom. Aš gyvenau Anglijoje nuo 13 metų. Su šeima buvom išvažiavę ir ten 9 metus išgyvenau jo. Laimutė atvažiavai po 12 klasės, atvažiavai 18 sulaukus. 19. Mes susipažinom 19, tik atvažiavai, susipažinom ir berods, jei neklysiu, 23 metų nusprendėm grįžti į Lietuvą. Pabaigėm mokslus ten dar kažką tais ir savo darbus ir sakom, bandom. Ir mes nežinojom, kad dar kursim kas mes ūkį, bet mes žinom, kad mes darysim kažkokį ūkį, kažką darysim su... Bet buvo minčių, kad savo reikmėms. Ir tada po truputį grįžus, susiradom nuostabiai šitą gražią sodybą, kurioje dabar gyvenam, kurioje dabar ir filmuojam. Ir pradžiai mes pradėjom nuo kelių ožkyčių. Įsigijom kelias ožkytes, tada po truputį vis tas ūkis ir pradėjo didėti. Tai žiūrim, kad galbūt reikia daugiau ožkyčių, galbūt tada reikėtų ir pašarą savo įsiaugint, žiūrėk, tada reikia ir techniką įsigyti kažkokią, kad tada ir žemės, o gal tada pasėti pašaro, ten avižų ožkoms, o tada žiūri, kad gal tada pasiekim ir rugių.
Nes, Laimutė jau kepė Mes duoną. pradėjom duoną kepti. Tai pradėjom duoną kepti ir norėjosi kažko savo, o savo duoną su savo miltais tai tobulas variantas. Ir aš pamenu, kai mes pasiėmėm tos rugius, jie užaugo ir jie buvo sandėly, tos 2 tonas ir pamenu, Laimos klausiu, ką mes darom su tais rugiais, nes, kur jos dėti tiek daug. Mes turėjom tokį būtinį mažą malūnėlį, elektrinis jis buvo, akmens gyvėm, bet toks mažutis, net netoks kaip dabar. Ir su juo susimeldavom savo reikmėms. Ir vieną dieną kažkaip grįžau, atsimenu, iš Uškų ir tau sakau, įdedam skelbimą į Facebooką, kas bus. Nes mes jau turėjom, kas mes ūkį, jau turėjom tą paskyrą savo, mes sūrius gamindavom fermentinius. Ir įdėjom skelbimą ir atsimenu, per pirmas kelias valandas atvažiavo žmonės ir paskui pradėjo eiti užsakymai. Ir mes nustebom, kad tiek reikia, tas mūsų malūnas nespėjo maltas skaisdavo, atsimenu. Ir paskui kažkaip mes nusprendėm, kad visai įdomi čia veikla, prasminga veikla. Mes galime ne tik savo auginti, bet ir jums. Visai gerais dalykais smagu dalintis. Ta prasme, jeigu tu gali padaryti daugiau, negu kad tik savo gyvuliukams, savo vištoms, paukščiams, dar ir kitiems gali padaryti. Tai aš manau, kad tas pasidalinimas jisai tokią mini bendruomenę kuria. Nežinau kaip jūs, bet mes kažkaip visada atrodo, kad jeigu mūsų visi pirkėjai būtų kažkur čia arčiau, šalia, arčiau, tai kažkokia bendruomenė atrodo, kad turėtų kurti stipriai. Jeigu dar nesekat, tai sekite mūsų Facebook'e, Instagram'e, mes ir ten savotišką bendruomenę susikūrusi, mes ir sulaukime jūsų komentarų, žinučių. Ir gal jūs, kai paskambinate mums telefonu ir papasakote, kaip džiaugitės mūsų atradę, jums netrodo, kad jūs darote kažkokią nuostabų dalyką, bet žinokit, patikėkit manim, kai sulaukiu skambučio ir jūs sakot, kaip fainai, kad jūs radom, tai būna mums didžiulis džiaugsmas, nes ūkininkavimas yra be galo sunkus darbas. Ypač man, kuris visą gyvenimą buvo baltarankis, nes reikia ir žemę dirbti, technika griūna, lūžta, tas pas malūnas būna, koks nors diržas nutrūksta, reikia remontuoti ir prisikvepuoji daug tų miltų, nors su kaukė dirbi, bet vis tiek toks žiemą rankos būna tiesiog pradeda džiūt, nes dirbėtis sausam ore, šaltas oras būna lauke, nes malūnose nebūna labai šilta pas mane žiemos metu. Ir kai sulaukiu tų skambučių iš jūsų, tada įkvėpimas toks ateina džiaugsmas, kad fainai. Dėl to aš labai dažnai, mes vienas kitam su Laimute pakartojam, tai ir kitiems žmonėms pasakom, kad mes turbūt pardavinėjame ne miltus, ne grūdus, bet tai, kas yra už jų. Ta idėja, kad galima užauginti švarų maistą, kad įmanoma, nes dažnai būtent apie švarą, būtent dažnai tenka girdėti, kad oi, čia visi ekologiniai yra neekologiniai, čia yra netikra, ten gal apgaulė. Aš negaliu šnekėti už kitus, bet mes nuo pat pradžių priėmėm tokį sprendimą, kad mes sąžiningai, bet čia net nebuvo priėmimas sprendimo, tiesiog buvo poreikis pačių. Tiesiog mes taip suprantam, mes nesuprantam kitaip, mes nesuprantam, kad reikia chemiją naudoti, mes to nesuprantam, mes to nepriimam. Mūsų manimo ūkininkaut galima švariai, nekenkiant gamtai. Mes nenaudojam jokių trąšų sintetinio, jokios chemijos, nepurškim nieko. Bet čia ir buvo turbūt pats didžiausias dalykas, mokintis reikėjo. Iš kur mes žinias sužinojom visas, tai vienas dalykas bendravom su kitais ūkininkais. Tikrai labai daug kiti ūkininkai ir aplinkui, ir kas toliau, ir netgi užsienio ūkininkai, ne tik Lietuvos, mums yra daug patarimų davę ir panašiai, mes esam gavę daug žinių. Bet viskas per praktiką vis tiek ateina. Bet viskas per praktiką, bandaisi, tą patį internetą naršai, bet aišku, čia gauni kažkokią teoriją. Bet vis tiek bandaisi, nes teko netgi pačiam daug ir mitų sulaužyti ūkininkaujant, kai ten galbūt sako, kad kažkur girdėjai, kad to gal nereikia daryti, nes ten nepasiteisins kažkoks būdas auginimo, bet kažkodėl
ateina į galvą mintis, ar į širdį, ar kažkur tai ateina ta mintis, kad o gal pabandyk, o kas bus. Ir žiūri, kad pasiteisina. Tai mes ir su tom piktžolėm nekovojam, pas mus nėra jokio smurto, jokio karo nekovojam. Su kardais. Jos auga, piktžolės auga mūsų pačios savo. Savo lygmenį. Jos turi pavadinimą nekultūriniai augalai. Jos nesivadina piktžolės. O dėl to mes pasirinkom auginti rugius ir kviečius ir tą patį inkorną vienagrūdį, senovinės veislės, nes jos sugeba augti natūraliom sąlygom. Jos užauga aukštos, dėl to nustelbia kitus augalus. Tai apie patį ūkininkavimą mes savo laukus irgi. Mūsų filosofija ūkininkavimo yra ne augalą užauginti, bet rūpintis dirva. Kad jeigu dirva bus sveika, tai automatiškai ir augalas bus sveikas. Dėl to mes turime sėjomainą ūkyje savo. Sėjomainai yra vienais metais sėjami dobilai, kada laukas tiesiog yra metams ilsisi. Mes jokio derliaus neimam iš to lauko. Ten yra viskas įterpiama, kas užaugo, dobilai kaupia azotą, fiksuoja ir laukas pailsi, apsivalo nuo nereikalingų žolių ir mes visą tai įterpiam į dirvą. Ir kiekvienais metais mes auginam tos augalus ir neariam, mūsų ūkis neariamas yra. Dirbama tik labai mažai ir paviršių žemės, kiek įmanoma, kuo mažiau. Tai mes stengiamės to daryti, nes tiesiog mes taip suprantam. Mes taip suprantam gyvenimą. O tu prisimeni, kai vaikai buvo atvažiavę pas mus vasarą ir stebėjosi, kiek palei rugių lauką mūsų, jie galvoja, kad mes sėjom ten gėlytes, kad ten gėlių darželis. Mergaitės pradėjo džiaugtis, skinti. Tai iš tikrųjų ne tos žolės puola tos rugius, bet puošia lauką, visos tos žolės, visos pražysta. Rugiagėlės taip gražiai žydėjo. Jo, ne tik rugiagėlės, ten daugiau buvo visko, ramunėlės. Na taip. Tai viskas įmanoma, čia sakant, viskas įmanoma, tik tada ekologinė ta mūsų žemdirbystė tokia būna, kad tu suvoki, kad skaičiai kulimo skaičiai jie daug mažesni yra negu kad kitų ūkių, kurie naudoja chemiją, daleiskim. Pas mus tie skaičiai yra be galo maži. Kiek tu, pavyzdžiui, einkorną nukuli per hektarą? Na taip, einkornas, gal dažnai mes laukiam to klausimo, kodėl einkornas toks brangus. Ir kodėl jų mažai visada turim. Jo, kodėl mažai? Dėl to, kad einkornas, jisai seniausia veislė, jos labai mažai užauga. Ten šnekant terminas tik tais apie toną. Tuo tarpu galbūt ten kokią speltą arba kviečius, arba rugius galiu užauginti 2,5 tonas, 2 tonas, 3 tonas. Nuo metų, jo, čia ekologinis. Tai šitus viskas su jais yra gerai, užaugo per akis, bet einkorno užaugo mažai. Ir jisai visą laiką užaugo su lukštu, tai dar reikia lukštenti. Ilgas procesas, gal mėnesį laiko. Ir ne viskas išsilukštena. Dar daug kas lieka lukštose. Taip, nes mūsų... Irgi toksai gaunasi nuostolis nuo miltų. Mes savo, dar labai svarbus dalykas, įdomus dalykas. Mes savo ūkyje, mums dažnai daug kas sakydavo, kodėl jūs nesiplečiat, kodėl jūs nedarote kažkokio didžiulio verslo. Bet paprasčiausiai dėl to, kad mes norime patys visuose tose žingsniuose dalyvauti. Nuo žemės dirbimo ir sėjos, iki derliaus nuėmimo, išlukštenimo, sumalimo ir supakavimo. Kad visas kelias mūsų akimis būtų matomas ir mūsų rankom liečiamas. Taip, nes kažkaip norisi į tą grūdą, į tą maistą sudėti tą geriausią energiją, švariausią. Netgi taip, kad jeigu kažkokia technika sugedo, kažkas nepasisekė, griežtai nesikeik, nes grūdas girdi. Nesinori jums taršalų duoti. Norisi, kad jūs jaustumėte sveiki ir laimingi. Ir ne tik jūs, ir mūsų šeima, nes mes turim 3 vaikiukus. Ir tie vaikai auga, maistą tą valgo.
Kur tie vaikai, kad taip tylu aplinkui? Šiuo metu mokyklose kažkas yra tai vat. Ir norisi, kad būtų už tą švarą, džiaugsmas tas gėris. Tai... Bet labai norisi su pirkėjais ir sekėjais kažkokį didesnį, artimesnį ryšį užmėgsti. Taip. Kažkaip taip norisi, taip per stebuklą, nežinau, gal pavyks. Visą laiką laukiam svečiuose, tik tais būtinai praneškit, nes mes išvykę būnam kartais. O dar grįžtant prie tos temos, mes stengiamės nuo pat pradžių visą techniką, įrangą patys įsigyti savo. Tai reiškia, mes turim savo ir traktorių, nors ir seniukas, bet traktorius. Turim ir padargus, turime ir kombainą įsigijom prieš porą metų, kuris, aišku, genta visą laiką, bet nieko nepadarys. Sena įranga. Turim ir lukštintuvą savo, kuris yra gana paprastas, galbūt netoks pažengęs, bet jisai atlieka darbą, išlukštena. Ir turim savo malūną, kuris yra akmens girnomis. Tai yra akmens girnos, kurios suka elektrinis motoras, variklis ir tos girnos lėtai sukasi, reiškia, miltai neužkaista, jie išlaiko savo savybės. Dėl to mes niekada nesandėliuojame miltų, arba stengiamės kiek įmanoma mažiau tai daryti, nes kad kai užsakymus gauname iš jūsų, tai tada mes malam. Dėl to pas mus atvažiavę į ūkį tiesiog negausite miltų nusipirkti, nes mes jų neturėsime. Jo. Ir šiaip daug kas tikisi, kad užsisakė iš mūsų parduotuvės elektroninės, iš karto kelių dienų bėgyje gaus pas save tos miltus. Tai to nebūna, nes mes tik tais gavę užsakymą, į sistemą mums ateina užsakymas ir mes tik tada pradedam malti. Tai reiškia, užtrunka. Aišku, elektroniniai portalai tai parašyta apie tai yra, informuota, bet ne visi skaito. Tai tiesiog čia kaip teiginys, kad visada šviežiai malami miltai, todėl jau užtrunka užsakymai. Jo, ir jeigu dar neprenumeruojate mūsų naujienlaiškį, labai siūlau tai padaryti, nes būtent ten mes pranešam, kada jau būna derlius ir kada jis eina į pabaigą, kad spėtumėte apsirūpinti. Jo. Mes nurodom visą laiką galiojimą 6 mėnesius, bet visą laiką prašom tenais, kad negaliojimas, o geriausias iki. Nes jeigu laikysit saugiai, sausai, vėsiai, miltai gali ilgiau išsilaikyti. Mes tikrai girdim, mums sako mūsų pirkėjai, kad metus laiko išlaiko. Kitiems sako, nepasiseka išlaikyti. Tai čia, bet kaip pavyks išsaugoti. Pas mus galite gauti tai, ko parduotuviai negausit. Todėl nežinau, ar čia naujiena ar ne, bet speltos nuo kitų metų pas mus nebeliks. Kodėl? Todėl, kad Lietuvoje pasiūla speltos labai didelė ir visur, kur matau parduotuvėje, speltos pilna. Ekologinių taip mažiau, bet Lietuvoje yra daug ūkių, kur speltą ekologinį augina. Tai mes atsisakysim speltos, o vietoj speltos tada eis kiti senoviniai žieminiai kviečiai, kurių paprastoj parduotuviai ar pas kitus ūkininkus po kol kas nėra. Ateity gal atsiras. Gal atsiras. Jo, tai vis bandomis ieškam, tai mūsų, kaip ir prieš tai gal minėjau, tai mūsų ūkis orientuotas yra į senovinius augalus, bet kas yra senoviniai? Aš kartais galvoju, kad jie turbūt yra tokie pačiu laikiniai, nes jeigu jie yra ne šaldytuve užšaldyti laboratorijai, o jie yra auga žemelėje, tai yra šios dienos kviečiai. Tai gal tik tai tiek senoviniai iš tos minties, kad jie jos augino seniau ir dabar nebeaugina taip plačiai. Jo, modernus ūkiai neaugina jau. Tai... Kadangi jie, o kodėl neaugina? Dėl to, kad juose nėra to glitimo tiek daug, jų derliai mažesni yra, o šiuolaikiniai ūkiai nori, kad visai palei kitus kriterijus viskas daroma, tiek miltai parduotuvėje, tiek viskas. Visai kiti yra kriterijai sudėlioti, dėl to taip gaunasi. Jeigu mes perėtume prie kriterijų, kur žiūrėtume ne į kiekį, ne į pelną, o į sveikatą, tada sugrįžtų visas šitas veislės vėl į parduotuvių lentynas. Bet kadangi mes esame mažas šeimos ūkis, super mažas, tai mes galim sau leisti. Daryti bandymus ir žaisti su tom būtent veislėm kviečių ar rūgių, kurios netokios pelningos
finansiškai žiūrint, bet jos yra idėjinės, taip kaip mūsų ūkis, idėjinis ūkis. Dėl to mes šitas pavadinimas ir būtent yra mūsų idėjinis, kad pati idėja. Kaip sakant, puoselėt, saugot ir sodinti, nesodinti, o sėti tai, ko parduotuvė negali pasiūlyti žmonėms. Jo. Ir esmė tame, kad sėti tiek ir užauginti tiek, kiek mes galime sumalti. Kad nebūtų nei per daug, kad nepersistengtume, nors ir taip gana daug darbo, aš negaliu sakyti, tikrai yra daug darbo, tai yra sunkus darbas, bet tiek, kad nepervartume, taip sakykime. Tai šiuo metu, pavyzdžiui, mūsų ūkis yra labai nedidelis, yra tik 10 hektarų. Ir tai ne viskas mūsų, mes nuomojame dalį žemės, tai labai ačiū tiems, kurie nuomojam žemę. Jūs prisidedat prie nuostabaus dalyko, palaikot mūsų ūkį taip. Bet už tų 10 hektarų yra tik 6 hektarai gal skirti... Grūdams? Atsiprašau, 4 hektarai skirti miltams. Ai, miltams. Dar keli hektarai siejami avižoms. Tarp kitko, prie to paties, jeigu reikės, galbūt auginate gyvuliukų, ožkyčių, arkliukų, dar ko nuo žirgų. Galite taip pat kreiptis, mes užauginam ir avižų. Vasaros gale mes turim avižų, kurios lygiai taip pat auginamos yra, kaip ir kviečiai mūsų ir rugiai. Tik tiek, kad mes jų avižų, kadangi auga su lukštais, mes jų negalim daryti dirbsnių iš jų, nes lukštai, bet mes galim maitinti gyvuliukus su jais. Tai jeigu turit gyvuliukų, vištelių ar dar kažko, tai kreipkitės, padėsim su sveiku pašaru. Tai naujausios naujienos, tai pas mus lygiai yra tik rugiai, ruginis raugas ir viskas. Taip. Šiuo metu mes nebeturim kviečių visiškai. Jo, šiuo metu ačiū, kad viską išpirkote, labai jūsų palaikymas svarbus, nes, taip, o kaip kitaip? Tu prasme, vien tik tais idėjiškai už dyką negali dirbti, tai labai džiaugiamės, kad jūs palaikot. Ir žinot, kas svarbiausia, kad mes galime šito ūkio gyventi, kad mes, nereikia mums, kol kas dar reikia ieškoti papildomų darbų, bet kad jūs palaikot mus, nes visgi technika, viskas kainuoja, kol kas, kiek esam pinigų investavę, niekas neatsipirko, mes ir neskaičiuojam, kad atsipirks, bet mums jūsų padėkom ir to džiaugsmu ta idėja viskas atsiperka morališkai, mes labai džiaugiamės, nes mums tai patinka daryti. Aš asmeniškai mėgaujuos po tos laukus pasivaikščioti, apžiūrėti savo kviečius. Net ir kaip kombainas genda irgi mėgaujuosi. Ir mėgaujuosi ir kombainą su gedimais. Aš mėgaujuosi to visų procesų, džiaugiuosi, kad galiu patirti tai. Džiaugiuosi, kad rankos nusibalnoja tenais, dar kas nusivyksta. Svarbiausia saugoti save, sveikatą, aišku, bet visą tai patinka. Aš laukiu javapjūtės, nežinau kaip ko, man didžiausia šventė javapjūtė. Aš laukiu pavasarinių darbų, dabar neseniai buvo darbas, jau sėti dobilus. Tai irgi įdomus dalykas, turbūt to Lietuvoje nelabai kas praktikuoja, gal seniau praktikuodavo, bet mes dobilus pasėjom ant inkornų, tai šiemet užaugs inkornas, jos nuimsim derlių ir kitais metais toliau liks augs dobilai apačioj. O tie dobilai mums dirba pailsins ir kai bus žalia trąša. Tai aš juos ėjau praktiškai rankomis, aš turiu tokį mažą kaip čia, barstyklę, talpyklą, pasikabinu ant kaklo, suku rankeną ir keletą valandų vaikštau po tą lauką ir taip barstau tos dobilus. Ir yra ką veikti, 2 valandas pasikabinus 10 kg ant pečių nešiot, yra ką veikti, bet savotiška meditacija, nes tu vaikštai po tą lauką ir tiesiog mėgaujies tą gamtą. Sportuoji. Ir sportuoji, sveikatą. Komentaruose laukiam jūsų žinučių. Kaip jūs atradot, kas mes? Kokia pradžia buvo? Ar draugai rekomendavo, ar Facebook'e radot? Nesvarbu, parašykit, pasilabinkim. Ir su ta gražia pavasario tema, turbūt, kad baigiam, ne? Taip. Ačiū labai. Būtinai parašykit, ar jums įdomu buvo žiūrėti, ar toliau reikia tokių video kurti. Ar reikia nufilmuoti galbūt kaip mes mūsų kasdienybę, nes tikrai yra ką parodyti. Jo, ir pasiūlymų duokit tikrai, ko laukiat, ko norit išgirsti, ką norit pamatyti. Labai lauksim jūsų žinučių. Tai ačiū, kad žiūrite. Ačiū jums. Gražios dienos. Iki.